pažiūrėkit, koks tai karpiukas. Puikus skonis. Labai skanu. O Jėzau, o tai ką tu Radzevičiu čia? Kastinį sukam. Karpis su žirniais ir spirgučiais. Taip. Jūs gerai išgirdote. Bet skanu. Skanu. Jeigu man nebūtum pasakęs, kad čia yra alaus sriuba, aš nebūčiau atspėjęs, kad yra alaus sriuba. Tikrai ne, pasakiau čia ir aš. Keptas balandis. Natūralus aromatas. Gražiai iškepė bandukė mūsų. Tai kvepia skabė. Kvepia, kvepia. Čia bebras. Taip. Čia bebro odega. Bebro odega. Kaip skanu. Nuostabu. Fantastika.